Šio vakaro žiniuose matysite. Nors socialinės paramos gavėjų skaičių Šiauliuose auga, valstybė pinigų skiria vis mažiau. Ginkūnų kapinės tvinsta jau ne vienerius metus, tačiau šios problemos iki šiol nepavyko išspręsti. Tilžės gatvės vieduko remontas vėl atidėtas. Eismas tiltų bus ribojamas vasaros pabaigoje ir pirmąją rugsėjo savaitę. Labas vakaras, eteryje penktadienio įvykio apžvalga. Nors metai dar tik įpusėjo, miestas jau trūksta lėšų socialiniai paramai. Ministerijos skirti 25 milijonai litų išnaudoti. Savivaldybės socialinės paramos skyrius jau dabar skolingas įmonėms daugiau kaip pusę milijono. Daugiausiai pinigų tenka kompensacijoms už šildymą ir socialinėms pašalpoms. Mieste auga socialinės paramos gavėjų skaičius, tačiau valstybės skiriamos lėšos mažėja. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija socialiniai paramai Šiauliams šiemet skyrė 5 milijonais mažiau nei pernai – 25 milijonus litų. Išaugus kuro kainoms, o kartu ir pabrangus šildymui, daugiausia lėšų tenka būtent kompensacijoms už būsto šildymą ir karštą vandenį, taip pat socialinėms pašalpoms. 12 metais, aišku, didžiausia suma sudaro tai kompensacijos būsto šildymui karštam šaltam vandeniui ir socialiniai pašalpai. Tai yra dvi pozicijos, kurios pati didžiausia suma lėšų yra sunaudojama. Ir lyginant su 2011 metais kompensacijų gavėjų išaugo skaičius ir suma yra ženkliai didesnė, kur yra sunaudota per šių metų 2/4. Praeitais metais per pirmus 2/4 buvo išleista 357 tūkstančiai kompensacijoms, šiais metais yra jau 506 tūkstančiai. Šiaulių miesto savivaldybės socialinės paramos skyriaus socialinių paslaugų poskyrio vedėja sako, kad valstybės skirti 25 milijonai jau išnaudoti. Tenka siūsti ministerijai ataskaitas ir prašyti papildomų lėšų. Nors gavėjus pašalpos ir kompensacijos pasiekia laiku, skolos įmonėms sparčiai auga. Dabar mes jau trūkstam. Po pusmečio mes jau lėšų trūkstam šiais metais. Dabar jau yra 600 tūkstančių skoloj už kompensacijas. O kadangi dar kalbama yra apie šildymo kainų ir kilimą, tai čia sunku prognozuoti, kada prasidės šildymo sezonas, kiek gali trūkti šiais metais. Socialinės paramos skyrius gaunamas lėšas dar turi paskirstyti asmenims su sunkia negale, vienkartinėms piniginėms paramoms, būsto pritaikymo programai, nemokamam maitinimui, kredito dengimams, socialiniai globai neįgaliesiems ir kitoms išmokoms. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Ginkūnų kapinėse kasmet apsėmėmi vis didesni plotai. Savivaldybė sako, kad užsikimšo drenažas, jo tvarkyti skubiai negalima, mat net nežinia, kur jis paklotas, neišlikę brėžiniai. Savivaldybė pripažįsta, kad skubiai problemos nepavyks išspręsti. Ne pirmus metus Ginkūnų kapinėse štai tokia problema. Nereikia nei liūties, didžiuliai kapinių plotai patvinsta nuo menkučio lietaus. Pasak specialistų, problema buvo tiesiog iš anksto nulemta, mat dalis kapinių pakalnėje. Ypač ši problema paaštrėjo prieš keliarius metus. Manoma, kad užsikimšo drenažas. Blogiausia, kad net nėra išlikusių tikslių brėžinių. Vienai miesto bendrovių pavesta tiesiog ištyrinėti vietą, nustatyti, kas kur gali būti užsikimšę ir kur to drenažo apskritai yra. Tai žinoma, kad tęsis, nes iš karto tai neįmanoma, taip greitai padaryti reikia išsitrenėti, o eilę metų nebuvo trenėta, tik buvo pradėta valyti atidarius šulinėlius ir yra pažįsta, kaip aš kad minėjau, melioracinė sistema, išsivaikščia vamzdelį ir panašiai, arba jie tiesiog suskylė, ar jų jau ir nebėra, tai neįmanoma valyti tiesiog, tai už to tai dabar reikia išsitrenėti. Jau pripažinta, kad Ginkūnų kapinėse yra 7 itin probleminiai kvartalai. Šiaip aišku, norėtųsi, kad būtų daugiau tvarkos ir nereikėtų braidyti per balas ir kapinės, būtų žymiai maloniau ateiti kapinės va tokiu oru. Žmonės labai skundžiasi. Nuskundžiasi, sako blogai, skęsta, kad negali įeiti, kad lietus lyja iš tisai nei gėlių, nei vanduo stovi tiesiog, viskas. Savivaldybės infrastruktūros skyrius žada neleisti Ginkūnų kapinėms patvinti, nors nežino net kiek pinigų reikės drenažo projektui ir darbams atlikti. Silva Šimkevičienė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios.
Senojo Šiaulių viaduko remontas dar kartą atidedamas, šį kartą vasaros pabaigai. Dėl pastebėto broko numatoma pakeisti visas vos pernai sumontuotas tilto deformacinės siūles. Neskubėti su remonto darbais šį kartą esą prašė savivaldybė. Neva norima įsitikinti, kad viskas būtų atlikta itin kokybiškai ir tiksliai. Remontuoti pernai atnaujintą Tilžės gatvės viaduką Šiauliuose ruošiamasi nuo pat ankstyvo pavasario. Pradžioje kelininkai tikina laukiantys vasaros, tai yra darbui tinkamiausių orų. Atėjus birželiui imta baimintis, jog pradėtų darbų nebus spėta baigti iki TAFISA, pasaulinių sportas visiems žaidynių pradžios. Taigi nustatytas naujas terminas Liepos antroji savaitė. Tačiau darbininko ant tilto nematyti iki šiol. Savivaldybės atstovai patvirtino, kad broko šalinimas dar kartą atidėtas. Buvo žadėta pradėti darbus iš karto po TAFISOS, iš tikrųjų dabar nusikėlė šie darbai, kadangi mes patys norim įsitikinti, kad vėl naujai įrengtų deformacinių pjūvių nereikės dar kartą keisti. Šiuo metu yra būtent renkama informacija iš pačių gamintojų ir šita informacija bus pateikta Šiaulių miesto savivaldybei. Kad pradėjo trupėti vieno deformacinio pjūvio kraštai, rangovai pastebėjo dar žiemos pabaigoje. Defektas kol kas vos matomas ir atrodo, jog remontui turėtų užtekti vienos dienos. Tačiau kelininkai baiminasi, kad tai tik pirmas ištrupėjimas, esą ateityje siūlės ir toliau gali irti. Todėl laukti viso garantinio laikotarpio termino neplanuojama. Pagal paskutinį susitarimą darbai prasidės vasaros pabaigoje. Nuo rugpjūčio vidurio vėl turim nusiteikti ir gyventojai turi nusiteikti, kad teks truputėlį patirti šiokių tokių nepatogumų važiuojant viaduku, kadangi pusė viaduko vėl bus uždaroma. Pirma sutvarkoma viena pusė, paskui kita pusė, tai vat apie 2-3 savaitės teks susitaikyti su tuo, kad viadukas negalės aptarnauti savo pilnų pajėgumų eismo dalyvių. Deformacinės Tilžės gatvės viaduko siūlės montavo Latvijų bendrovė Tils, tačiau jau anksčiau buvo minėta, kad ši įmonė nebepajėgi ištaisyti broko. Todėl įsipareigojimus perima Šiaulių kelininkai. Vitalis Lebedis, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Sveikatos specialistų duomenimis Šiaulių apskrityje per pirmąjį šių metų pusmetį ypatingai pavojingų užkrečiamų ligų nebuvo užfiksuota. Tačiau augo parazitozių skaičius neišvengta trichineliozės protrūkių. Šiaulių visuomenės sveikatos centro duomenimis per pirmąjį šių metų pusmetį užregistruota beveik 32 tūkstančiai Šiaulių apskrities gyventojų, užsikrėtusių ir susirgusių ūmiomis užkrečiamomis ligomis. Ypatingai pavojingų užkrečiamų ligų neužfiksuota. Bendras užregistruotų parazitozių skaičius apskrityje padidėjo nuo 91 atvejo 2011 iki 119 atvejų pirmąjį šių metų pusmetį. Neišvengta trichineliozės protrūkių. Štai Kelmės rajone susirgo 16 asmenų, valgiusių trichinelėmis užkrėstą dešrą. Bendras užregistruotų enterobiozės susirgimų skaičius, lyginant su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, padidėjo nuo 75 iki 85 atvejų. Didžiausias sergamumas enterobiozė išlieka Kelmės rajone, mažiausias Radviliškio. Bendras susirgusiųjų odos infekcijomis skaičius išlieka panašus kaip ir praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu. Iš viso 370 atvejų. Iš jų didžiąją dalį susirgimų sudaro dermatofitijos atvejai. Didžiausi sergamumo rodikliai registruojami Šiaulių mieste ir Kelmės rajone. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Dviračius gaminantis koncernas Panther ruošiasi didinti gamybą savo įmonėje Baltic Vairas. Iš Vokietijos į Šiaulius numatoma perkelti elektrinių dviračių gamybą. Čia bus atgabenta nauja įranga, planuojama didinti dirbančiųjų skaičių. Panther International iš koncernui priklausančios gamyklos Vokietijoje, Lione mieste, į dukterinę įmonę uždarąją akcinę bendrovę Baltic Vairas Šiauliuose planuoja perkelti specialiųjų ir elektrinių dviračių gamybą. Šiauliuose per metus pagaminama per 300 tūkstančių dviračių. Perkelus gamybą iš Vokietijos prisidės dar 25 tūkstančių elektrinių dviračių gamybą. Numatoma, kad apyvarta išaugs maždaug trečdaliu. Į Šiaulius bus pervežta speciali gamybos įranga, o kadangi elektrinių dviračių surinkimui reikės ir daugiau darbuotojų, užsimenama ir apie naujas darbo vietas.
Bendrovė Baltic Vairas yra didžiausia dviračių gamintoja Šiaurės Europos regione. Šiauliuose pagaminti dviračiai eksportuojami į 14 šalių ir tik 4% produkcijos lieka Lietuvoje. Vitalis Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Ačiū visiems šią darbo savaitę baigintiems kartu su Šiaulių televizija. Linkiu, kad šį savaitgalis dovanotų puikią nuotaiką ir tikrai vasarišką orą. O ar taip ir bus, sužinosite pažiūrėję orų prognozę, kuri žiniose iškart po kriminalų ir sporto. Iki. Akcinė bendrovė Šiaulių energija informuoja, kad Liepos 31 rugpjūčio 1 dienomis Zoknių katilinės, o rugpjūčio 2-3 dienomis Ginkūnų katilinės šilumos tinkluose bus atliekami šiluminių trasų bandymai sandarumui ir tvirtumui patikrinti. Šilumos trasose bus padidintas lėgis, kuris pavojingas vidaus šildymo sistemoms, todėl minėtų laikotarpių prašoma užtikrinti patikimą visų vidaus šildymo sistemų ir įrengimo atjungimą, uždarant po 2 sklendes paduodamojoje ir grįžtamojoje linijoje. Tarp jų atidarant drenažinius ventilius. Jei yra nesandarumų, šildymo sistemas patariama atjungti aklėmis. Minėtomis dienomis nebus tiekiama šilumos energija. Dėl vykdomų planinių šilumos tinklų remonto darbų nebus tiekiamas karštas vanduo šiems pastatams. Liepos 23-24 dienomis nuo 8 iki 17 valandos. Gumbinės, Medelyno, Vytauto, Vilniaus, Gėlės, Darbininkų, Darželio, Čiurlionio, Birutės ir Sėlių gatvėse. Informacija gali keistis, atsižvelgiant į atliekamų remonto darbų sudėtingumą. Kas mėnesį Lietuvoje dėl girtų vairuotojų žūsta 8 žmonės, o tai visa abiturientų klasė per vasarą. Neleis girto prie vairo. Valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai. Pakruojo rajone vandalai nusiaubė Žeimelio miestelio kapines. Kad kapinėse nuversti 9 antkapiai ketvirtadienį ryte pastebėjo seninijos darbuotojai. Žvartyti antkapiai buvo palikti čia pat ant kapų. Ant kai kurių antkapių buvo matyti vandalų batų pėdsakai. Šalia kapų buvo pridaužyta šūkių. Kapinėse siautė asmenys daužė žvakių indėlius. Šalia vieno iš kapų rasta sudaužytas alkoholio butelis. Netmetama, kad vandalai kapinėse ne tik siautėjo, bet ir girtavo. Netoli gyvenantys žmonės teigia iš vakarėse girdėję triukšmą, bet pagalvoja, kad žmonės linksminasi prie šalia esančios užtvankos. Kiek vandalų siaubė kapinės aiškinamasi, dėl kapų išniekinimo Pakruojo rajono policijos komisariato pradėtas ikiteisminis tyrimas. Už šį nusikaltimą griežčiausia numatoma bausmė laisvės atėmimas iki 1 metų. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato asmenų paieškos skyriaus pareigūnai ieško dingusios be žinios 37 metų Daivos Buteikienės. Į šių metų Liepos 10 dieną anksti ryte išėjo iš namų Vytauto gatvėje ir iki šiol negrįžo. Daiva Buteikienė yra 1,65 cm ūgio, plaukai rusvi garbanoti, akis mėlynos. Išeidama iš namų moteris vilkėjo pilku megztiniu, mūvėjo šviesomis kelnėmis, avėjo aulinius batus. Jei ką nors žinote apie moters buvimo vietą, prašome paskambinti tyrėjams telefonais 397375, 397553 arba bendruoju pagalbos telefonu 112. Jaunosios Lietuvos žolės riedulininkės dalyvauja Rusijoje vykstančiame Europos jaunimo žolės riedulio čempionate. Rinktinės garbę gina net 8 šiaulietės. Kol kas varžybos lietuvaitėms klostosi neįtin sėkmingai. Po 3 sužaistų rungtynių jos yra surinkusios vis vieną tašką. Pirmą čempionatą dieną lietuvaitės lygiosiomis 1-1 sužaidė su Austrijos riedulininkėmis. Vienintelį įvartį pelnė Šiaulių gintrais trejektai universitetui atstovaujantį Erlandą Nomeikaitę. Antrose rungtynėse lietuvaitės apmaudžiai nusileido Čekijos bendraamžiams. Nors po Simonos Grubliauskaitės įvarčio lietuvaitės pirmavo, bet Čekės išlygino rezultatą, o rungtynių pabaigoje pelnė pergalingą įvartį. Trečiose rungtynėse 0-1 pralaimėta Rusiams. Lietuvaičių dar laukia 2 rungtynės su vienomis iš čempionato lyderių škotėmis ir 2 mačius pralaimėjusiomis ukrainietėmis.
Juozo ir Žalės diena prasidėjo įprastai – nuo kelionės į ganyklą. Vakarop Juozas skubėjo parsivesti Žalę namo ir nutarė sutrumpinti kelią. Taip Žalė ir nebesulaukė Juozo. Ar buvo verta skubėti? Savaitgalis bus vis dar neįtin primenantis vidurvasarį, tačiau jau pradės po truputį šilti. Šiąnakt bus debesuota apie 14 laipsnių šilumos. Ryte gerokai atvės, bus vos apie 11 laipsnių, trumpai palis. Nuo vidurdienio pradės šilti. Dieną temperatūra pakils iki 17, bus jau be lietaus, mažai debesuota, o vakarop sušils iki 18 laipsnių. Sekmadienis be lietaus. Anksti ryte vėsu tik apie 9 laipsnius, tačiau įsidienu Naujus oras pradės sparčiai šilti ir gerokai po piet termometro stulpeliai jau rodys 19 laipsnių. Visa diena žadama mažai debesuota. Pirmadienį saulės dar daugiau ir dar poro laipsnių šilčiau – iki 21.